Taigi, na kągi, kviečiu visi, su jumis sveikinas Servalas Kurkis ir šiandienos pusvalandą, kai mes esam ant archipelago žemėlapio, tai va, šiandieną vėl keliausim, bronsiu aktyvų spotą. Tai va, pagrindinė žuvis, Atlantic salmonai, Ladoga salmonai ir lydekos, šitos trys rūšys, tarkim, nei vieną net nepagau. Pradžioje va šitos va, dvi žuvis buvo kitam spotė testavau, paskui va perėjau va štai čia va ir mano to laiko va, ką pagau. Tai va, aišku, buvo naktis, naktį kibimas, kaip žinot, visada yra nekoks, tai biški neką pagavau, dabar va, atėjo rytas, žiūrėsim, kaip dabar bus, tai va. Šiandieną gaudau tokiam biški kitokiam spote, aš čia gaudau, man rodos, pirmą kartą, galbūt netgi, tai va, neatsimenu, kada čia būčiau gaudęs. Ir tai yra 25 metrų dubė. Tai va, štai čia va. Žemėlapyje tai būtų B3, C3, va, štai čia va. Ir štai tokį va, tiesiog. Horizontaliai liniją va tokį padarom ir verkiavom, tai va. Man žodžiu, nėra labai toli nuo spono, ką galiu pasakyt, nėra labai gili, kaip būna ten tos, va 48 metrų, taip toliau visokios dobės, tai dar palyginus pakenčiama yra virš kietas, koks jau iškimą, dar ištraukti galima lengvai, palyginus, tai va, štai, turim dar vieną žuvį, kažką mažą, širys, bent jau čiatas, bent jau tai gerai. Tai va, ir gaudysim, aišku, su trim iškirėm, šiandieną yra 13 šilumos plus lietus, kai matot, kas irgi yra labai neblogai, nes lietus, tai šiaip yra superinis dalykas. Tada kliovas būna, irgi superinis, ir žuvis visai nebloga kima, va. Ladogos salmonas, 3 kylai, nu, visai neblogai, sakyčiau. Manau, rūbą taikėm, nu, galbūt 16-15, ne kaip palyginus, bet jau va, šitie vavarai jau neblogai, tikrai. Jau ypač tas 10 šilumos rodo. Op, štai kibimas, kibimukas, gerai. Tai pasižiūrėsim, kasgi čia paėmė. Čia mes turim Ladogas salmoną. Gerai, 2 kg. Not bad. Tai va. Štai dabar atėjo rytas, 5 minutės, 8 žuvis jau yra. Kaip matot, nemažai čia markerių ir taip toliau. Vienas Atlantikas dar pakibuo, va, 10 kg. Ir šiandieną gaudysim, kaip matot, ant Brassai Jacker 7 SP, nu 0,2. Pagrindinis masalas bus. Ir dar vienas su kitokiu užsidėjęs. Pradžiui dar bandžiau su krenkais, bet ten jų kibimas buvo labai nekoks. Labai lėtas toksai, ką galiu pasakyti. Tai teko pereiti ant hijackerių ir kol kas visai neblogai kima. Tai va. Kitas masaliukas, kurį naudosim šiandieną, tai bus... Ne, hijackeris. Ant dviejų miškiurių, vien žodžiu, hijackeris jūsų užsidėjęs yra vienos turi snečerių. Tai va, visi maslai yra iš parduotuvės, iš teko su store. Tai tas yra labai patogus dalykas, nes, nu, nereikia nei gamin, nei nieko, nei procentų užsikelt. Tai va, ir gaudysim su Snatcher S nuo 07. Tai va, štai tokiu maslu, baltas. Visai neblogas. Esu naudojęs seniau. Kabliukai bus Zenith Etalon Treble's 2.0. Kaip visada, skaičiu vieni geriausių kabliukų iš tam žaidime. Klinkė virš 100 kg. Aišku, mes vis tiek po tėlį 5.5, taip toliau tiek negalim pajaust. Bet, ant žodžiu, tiesiog superinis masaliukas. Geri kabliukai, 5 iš 5 žaždutės. Tai jeigu aš šiaip palaugau jų esant, tikrai patarčiau įsigyti šitos kablius, nes tikrai visi galima skait pamatysit, kad naudoja šitos kablius ir tiesiog superiniai kabliai yra. Tai va, štai kibimas ant antros, ant snečerio. Tai va, ant antros snečeris, ant pirmos ir trečios yra hijackeris, tai va. Ir taipogi, būtinai, ką pasižiūrėkit, tai yra hijackerio dydis. Nes ne 9 SP gaudau, o ant 7 SP. Tai va. Būna žmonės sumaišo ten tos dydžius, pats esu susimaišęs ne kartą ir paskui atrodo nekimba, bet ten visiškai ne to dydžio maso to gaudį kokį reikėjo. Tai va. Kai matot, pavadėlis yra 5 kg taipogi, fluorokarbonas naudoja šiam comu. Šiam comu naudoja dėl to, nes padina šansą pagauti trofejų. Jeigu naudoja 40 cm, tai žinokit, kad didesnis šansas yra, kad jis nutrūks. Tai va. Pavadėlis šiaip archipelagui, ką galiu pasakyti, nėra skirtumo kiek. Kilogramų naudosi, tai patarčiau naudoti daugiau. Minimum, sakyčiau, kad ir jūs miškirė 30 kg, sakyčiau, naudokit visiek kem 3 minimum. Aišku, neklininkit, taip gali nuplėšti, sulaužyti ir taip toliau. Kodėl tokie pavadėliai? Dėl lydekų. Tai va, lydeko šiaip čia yra labai tokia žuvis, kuri netgi 5 sugeba nukast. Bet, nu, yra labai mažas šansas, bet įmanu. Tai va, ypač jeigu ten su 2.5, 7, 3.5 gauti, tai didelis tikrai yra šansas, kad nukas ir šiaip, žodžiu, nesaugu yra su tokiais gauti. Tai patarčiau minimum kem 3 naudoti, šiandien kem 3 su kelis trofejus pasigavęs ir
Šiaip esu NKM3 labai neblogai uždirbęs ir taip toliau. Tai va, ilgą laiką naudojau, paskui perėjom per 5, nes vis tiek su Venga, Ultima, kaip matot, meškerą galim mes paklyninti. O paklyninti, tai kokia iršketa kartais reikia, o būna trofeiskos užkimba, Atlantic Salmonas ir taip toliau. Tai va, taip taip, malas tada šiam kilu, nes padėlis 5, čia maksas kiek eina pasdaryti fluriko. Nu, bet kol kas visada naudoju dabar ir naudosiu dar ilgai, nebent atsiras kokie norbu nauji. Tai va, šiaip žiauriu laukiu dabar jūros žemėlapio, kai matot, dar turiu silverą 131 tūkstantį netgi. Nėra labai daug, bet vis tiek silveris, jau čia daugiau negu 3 vengos, 3 vengos ir legacy koks išeina. Tai va, štai, galim užsimest, pam, susukom, nu, vienu žodžiu, kažkur tai plaukiu iki va štai čia va. Toliau labai neplaukiu, nes ten paskui yra mapo borderis, taip toliau, nu, jeigu ten žuvis užkeps, tai nelabai norėčiau. Gali pabėgti, taip toliau. Tai va, dėl to biški iki pat galo neplaukiu. O va čia va kažkur tai iki būtent va šitos va dubytės kažkur neplaukiu, arba va štai čia va maždaug. Ir viskas, vėl suku atgal ratą ir toliau važiuoju. Ne važiuoju, plaukiu. Tai va, žodžiu, bandysim gaudyti, žiūrėsim, kad čia gero pagausim, žiūrėsim, kad čia uždirbsim ir dabar galim tęsti žvejybą. Ir mes ant dviejų meškerių. Ant pirmos jau matau, kad turim lydeką, čia kažkas kitokio. Nu va, tai man tokie kaip valai, pavadėliai, tai galim ir paklyninti. Nu, jeigu ten su kelbiriu esat, tai tada tikrai neklyninkit, bet va, su venga tikrai galima, ypač jeigu turit meškerį pakankamai kilogramų. O, žiūrėkit, kokia lydeka, graži. 11,2 kg, nu va, jau šiam silverio kažkur už tokią žuvį, tai labai neblogai, dar viena valdekaitė pareina, to pažiūrėsim, kiek šita bus, 2,4, tai va, taipogi, lydekos checkmarkeris nuo 3 kg, na, trofėjus yra 12 kg, o blue tagas yra 20 kg, tai va, ar čia plagui, blue tagą tikrai manoma pagauti ir daug yra labai pagautų. Yra netgi beveik 30 kg pagauta. Nu, dabar jau tiksliai nežinau ar bus. Jo, jį yra beveik 30. Nes taip, tai žinot, kas metus dabar būna serverių, ne serverių, o rekordų resetai. Per naują rekordus perstato ir taip toliau. Tai buvo dingę po naujų metų ir va, dabar vėl kai atsiradė, tai jau matot, vėl yra pagautų 29 kg. Tai va, 30 nemanau, kad užauga, bet beveik 30, ten 2999, man rodos, maksas yra lydekos. Tai va, seniau visi galvom 20 keliai, ten jau maksas viskas, kol čia plagos nebuvo, išėjo bam, 2,9. Tai įsivaizduokit tokį krokodilą pamatyti iš vandens, čia būtų. Ohoho. Tai va, o taip tai, kem minučių, 25 žuvis, bet kai mato visai neblogas, tai išmero tokia čia markerių, lašišų pasigauna, o šitą žuvis va, tam tik samonai ypač pagrindinis silveris yra. Pogliakos gerai duoda, ladoga salmonai, ladoga čatas eina numarotas nuo 2 kg lyg ir trofejus yra, jo, 2 kg, kaip matome, šiai 1,785 ir ne čatas eina nuo 2, čatas eina, trofejus yra 14 kg, blutegas yra 20 kg, tai pogi va, žiūrėkit, turim šuvį, jo, visada pasižiūrėkit, kad jis būna užkybę ir čia bus tintas, spėjau, jo, labai nedidukiu. 8 cm, maslas 11 cm, net įdomi. Maslą už save čiupa didesnį. Tai va, o su Atlantiku čatas eina nuo 5 kg, trofejus yra 30, o blue tagas yra 37, kiek žinau, turis ant keistas skaičiukas. Trofejų turiu pasigavęs, ant hijackerų taipogi, bet 9 SP ir 006, čia 002. Tai va, bet jį padau atsimenu. 13 metrų dobėje ant savo šaminio setupo, šmepo buvo net pabėgęs, su klinkę turėjau partraukti. Tai, vienu žodžiu, buvo su ir. Nu va, susitinkam po kažkiek laiko. Visą laiką žiūrėkit, kad traukiu. Nu čia eršketas nėra didelis, bet vis tiek eršketas, wow. Mano akis tiesiog priklijuotos prie monitoriaus dabar, traukiu po biškę. Ir jau beveik pritraukiu, jau viskas, jau krante, baigė kovot beveik. Tikėkime, jau nebe staigi neužpildys ant baro, tuoj, tuoj, bilietas irgi taipogi beveik pasibaigęs jau, tuoj, turi iškilti, nežinau, nedaug kas čia bus, aišku, nes vis tiek žinot, čia labai giliosios duobės, palyginus, tai užtrunka ištraukti iškėtą yra nuo dugno atitemt, bet tuoj pamatysim, kiek čia bus kilogramų,
Pagal mane kokie 30 turėtų būti. Tikrai nestipri, nei vinio, nei nieko, tiesiog galima skait visą laiką, aš klininau jį ir viskas, tai va štai. Partrauktas galima skait, man valandą liko žaidimo ir baigsis bilietukas mūsų. Nu, ir davai, kyli po biškį į viršų, va. Jau viniot nebegaliu. Oba. 28 kg, nu jo, aš daug kaip ir sakiau. Eršketas, Baltikas, nu, mes jų tikrai nenorim, bet... Nu, esam sponė. Tai va, per valandą uždirbom 600 beig silverio. Va, šitas nebūtų pasitaikęs. Va, šitas pikčiūrna ir būčiau tikrai daugiau uždirbęs, bet, nu, pagavom jų, tai jau ką darysim. Jo, dar greit galim nuėti iki kafe, pasižiūrėsim, galbūt klausyvi orderis bus, tai galbūt dar bonų silverio bus. Kažkiek tai, tai va, taipogi va, reikia lekos, PM5 silver jau. Nu va, PM5 silver plus, tai visai neblogai dar. Ir dabar pardavus 503, nu tai va, uždirbom per šiandieną 610 silverio kažkur tai sakyčiau. Jo, 620 kažkur turėtų būti pilnai. Tai va. Šitą video bus tiek, ačiū, kad žiūrėjot, nevaržom spausti like, subscribe mygtuko ir sumatysim kitam epizode. Iš vyno ir iki.